Sveiki visi sugrįžę į Far Cry 3 ir netoli jau žaidimo pabaiga, man atrodo. Taigi važiuojam iki misijos, kur turim kažką išsprogdinti liktis. Bet iš pradžių pasiimsiu šitą. Ne, mašinos jau gal neimsiu, ai gal pasiimsiu. Tek to. Jisai mane pasiims, kai aš kažką... Ja, ja, ja. Gerai. Taigi... Ten, čia tupi vienas sniperis. Čia aš negaliu net būti su uniforma, taigi tai apsunkins biškį. Bet šitą gaidį reikia nukepti. Jeigu tik tai stovės ramiai. Ir dar vienas gaidys ten, tai stovi. Taip. Opa, nebėra. Puiku. Dabar man reikia išjungti aliarmą, nes labai užknisa, kai jie išsikvečia savo pagalbą. Tada būna labai nelygios jėgos ir aš turbūt pralaimėčiau. Op, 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 op. Nebėra. Dabar reikia ten reikia nuėti. Bet vis dar negaliu būti pastebėtas. Čia biškis susifeilinau, nepataikiau galvą, bet nieko tokio. Prabėgsim čia. O, šūdas, negalvau, kad čia šitas gaidys. Oba, pavyko. O, galvau, kad ten jau daugiau. O, ir vėl tu čia. Tiksliau, čia kitas. Kas čia darosi, iš kur? O, šūdas. O, aš prie tų supistų raudonų statinių, kur neturėčiau būti. Kuris ten buvo. O, velnės, tas gaidys. Na, tik... Ne, dar jisai gyvas. Dar jisai. O, šūdas. Irgi. O, velnės. Nagi, susileis savo. Narkot. Narkomanas. Dar jų. Velnės, aš dugu. Na, varom į bunkerį. Kažką dar girdėjau, bet... Nieko tokio. Jau niekas man nebepakeins. Granatą turi? Aš turiu supistus cukertis. Yes. Yes, yes, yes. Kurgi tu dabar randiesi? A va. Pagavau. Gerai. Kas čia krenta, bovinis? Iš kur tie akmenys krenta? Kas čia per... Lie akmenims. Gerai. A va, ką jie turėjo omeny. Dar daugiau atsakyti. Lik man jau... Reikėtų. Jeigu tokia, tik tai pora priešų. Padar kažkas jums buvo. O, ten tas. Rygranat. O, šūdas. O, fuck. Kažkų šokų ant gaidžių. Jeigu tokia, dar ten kažkoks gaidžių. O, ne, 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 tik ne tu, tik ne tu. Net turėjau vienį nesusileis, kai užsigesink savo. Kurgi randitės? Epla, šitą kažkaip praleidu. Opa. Dar. O tu jie jau... Šūdas, jisai jau čia buvo. Kodėl tu... Kodėl jisai visada sus... Gaidį užknisai mane, kur bėgt? Nebėra kur bėgt. Šaudyk, bėg. Daryk kažką. Jėzu. Jėzu. Na, turėtų jau mirti. Nemirė, jisai dar gyvas. Rimtai. O, felnės, vėl užsitikė.
Yes, pagaliau. Viskas. Dar kažkas liko. Aš einu, kas čia? O, ne, ir vėl tas. Sugnes vaidžių gaidys. Fuh. Davai, durneliai. O, šiek tiek šuvinių. O, kažkas jūs. Geriau man pakaktų šovinių, kai jau manęs skaidžiai pastebėjo, kur reikia jisai buvo. A va, kur jisai buvo, aš net nežiūrėjau. Šunis! Gerai, o šudas, šudas, šudas. Ei, jums kažkas sprogo, velnės. Kurgi, jis... Ką dabar čia? Kur aš įkirtai? Jau gavau, mirsiu. O, norėjau nušokti. Zaibys. Ten biški buvo fail, bet ai. Man taip nutinka, dažnai. Per dažnai. Dar vienas čia stovi. Tai dabar turiu apsaugoti šitą vietą, iki kol jisai kažką padarys. Ah, pati nemėgstumiausia... Pats nemėgstumiausias misijų tipas. Kad reikia stovėti vienoje vietoje ir laukti. Kur kažkas ateis. Nebent aš pats turiu jį susprogdinti. Pala. Ne. Negaliu pats to padaryti. Palauk, aš susileisiu. Dabar galim kalbėti. Na, įdomu, jis ilgai ten stovės, ar ne? Šūdas, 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 šūdas. Kiek čia jūsų dar ateis, tuoj? Tai bent nebėkit nuo granatus. Tik tai, kad šarvuotis neteitų. O, taip, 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 iš karto ir atėjo. Aš prašiau tavęs neteičiai. Opa, kas šit ir sprogo? Kur tu esi? Ai, och, skris greičiu, negaliai naikintuvą supista paimt. Dar vienas gydys išlindo. Ei. Viskas. Man rodus viską. Ai, ne, dar. Dar tu. Oh, fuck. Galvau, kad jis tik vienas. Pasirodo, ne. Grįžtam atgal. Leiskis, leiskit. Padariau klaidą, kad nuėjau žemyn, galvau, kad jis vienas. Oba, jau man čia reikia. Davai tada. Šlikštį, nesvarau iš čia. O, pagaliau. A, labai keturkampė mano ranka. Raumo labai keturkampis. Bet... Čia nesmė. Kai neturi kokią RPG. Davai. Kur tas sulin... Ai, ne, nukrito. Fu, viskas. Galiu jau šokti iš čia. Labai lėtas šitas sraigtasparnis, kad velnis. Povelniais. Tokį lėtą sraigtasparnį dar nemačiau. Kas dabar? Šokt? Ne, aš tik tai susupistu tuo. Success, Painted Black, įvykdyta. Tai reiškia, kad liko vos 5 misijos iki pabaigos. Ačiū dievui, kad pagaliau pabaigsiu šitą žaidimą. Nors jisai nėra toks blogas, jisai iš tikrųjų... Jisai iš tikrųjų yra netgi geras, kas čia bottom up. Pasiemam šitą, greidinam ir kažkas dar čia lieks. Ir tada šitą šūdą pabaigsiu, jeigu pabaigsiu.
Na tai ką. Susitiksime. Dar palauksiu, kol pabaigs kalbėti. Black Gold. Tai turbūt kalba apie naftą ir susitiksime kitą kartą. Kai aš išskrendu į medžius.